Sveiki. Šiandien pakalbėsime apie dinaminės pakartotinės rinkodaros kampanijų kūrimą Google AdWords platformoje. Tad pirmoje dalyje esame aptarę, kas yra dinaminės pakartotinės rinkodaros skelbimai. Dabar pasižiūrėkime techniškai, kaip reikėtų tai įgyvendinti, norint susikurti tokią kampaniją. Tad penki pagrindiniai žingsniai būtų tokie. Pirmiausia, reikėtų nusistatyti verslo tipą, tuomet sukurti kampaniją, sukurti sklaidos kanalą, angliškai vadinamą feed, įdiegti žymą svetainėje ir sukurti pačius dinaminės rinkodaros skelbimus. Noriu iš karto pastebėti, kad šiandien peržiūrėsime pagrindinius reikalingus žingsnius, o visos tikslios techninės nuorodos, kaip tai atlikti, gali būti randamos mūsų Google AdWords pagalbos centre, kurio adresą ir specifinį straipsnį būtent jau matote šioje nuorodoje. Tad startuokime. Pirmiausia, reikėtų nustatyti įmonės tipą. Ar ne? Pagal tai tiesiog sistema jums jau parinks nustatymus, parinks parametrus reikalingus ir pasiūlys skelbimų išdėstymus. Tiesiog palengvins taip visą darbą. Dabar įmonės tipai galimi būtų šie. Vietiniai pasiūlymai, ar ne? Tai galėtų būti bet kas. Vietiniai floristikos pasiūlymai, galbūt santechnikos darbai, automobilių tvarkymas, panašiai. Darbai, darbų paieškoms portalams galėtų būti naudingas variantas. Švietimas, tai yra būtent įvairias universiteto, mokyklų, kolegijų programas siūlantiems būtent verslams. Galima būtų naudoti šį tipą skrydžiai, ar ne, tuomet galima dinaminį remarketingą naudoti, kai žmogus ieško tam tikrų skrydžių ir paskui priminti apie juos vaizdinės reklamos tinkle. Viešbučiai ir nama, ta pati situacija, ar ne, turime tam tikrą šalį, miestą, datas arba interesą tam tikrų tipų viešbučių, kurias vartotojai domisi ir panašiai. Tad kiti galimi verslo tipai būtų nekilnojamasis turtas, mažmeninė prekyba, kelionės ir kita. Nustatymo pagal jūsų verslo tipą. Tad kitas reikalingas žingsnis yra sukurti naują kampaniją, ar ne? Pirminiai kampanijos nustatymai visiškai nesiskiria nuo standartinės vaizdo reklamos tinklo kampanijos. Tad būtent šiame žingsnėje nustatysim biudžetą, kainos pasiūlymo strategiją ir susikursime skelbimų grupę su pakartotinės rinkodaros sąrašais. Kaip viskas atrodo praktiškai? Štai matom, žingsnis numeris vienas, ar ne, pasirenkame kampanijos tipą vaizdo reklamos tinklas, Display Network Only, ir remarketing. Tuomet žingsnis numeris 2. Remarketing dalyje mums reikia pažymėti, kad naudosime dinaminius skelbimus. Ne? Todėl varnelę padėkim prie Use Dynamic Ads ir Business Type Other. Tuomet spausim mygtuką Setup Remarketing arba pradėti naudoti pakartotinę rinkodarą ir tuomet reikės nusistatyti pakartotinės rinkodaros žymą, ar ne? Pirmiausia, nusiųsti ją elektroniniu paštu ir mes visuomet rekomenduojame įsirašyti savo elektroninio pašto adresą, tuomet gausite instrukcijas, kaip įsidiegti pakartotinės rinkodaros žymą ir patį kodą, pačią žymą, kurią įdėti į svetainę. Tuomet ar priklausomai nuo to, ar jūs pati darbuojatės su svetainės kodo keitimais, ar ne, galima bus pakeisti, jeigu ne, persiųsti atsakingam žmogui, kuris su tuo tiesiog ir dirba. Na va, toliau, kitas darbas, reikalaujantis išties kruopštaus prisėdimo, truputėlį galbūt ir laiko, tai yra būtent sklaidos kanalas, angliškai vadinamasis feed. Jis gali būti kelių formatų, tai yra CSV, TSV, XLS, XLSV. Ir jį rasite prie bendrinamosios bibliotekos arba Shared Library Business Data. Ar ne, kaip ir matom pavyzdyje, būtent čia jau įkeliant vadinamą sklaidos kanalą, galėsite pasirinkti vieną iš verslo tipų, kurį būsite identifikavę pirmame žingsnyje. Na va, ir apačioje turime tiesiog pavyzdį, kaip jau gali atrodyti sklaidos kanalo visi duomenys. Priklausomai labai individualu tai yra kiekvienam verslo tipui,
Bet šiuo atveju turime pavyzdį apie skrydžių bendrovę, ar ne? Tai būtent tam tikri stulpeliai atspindi svarbiausius, labiausiai apibrėžiančius jūsų prekes arba paslaugas faktorius. Ar ne, šiuo atveju tai yra pagrindė pradžios ir pabaigos kelionės taškai, ne aprašymas kelionės, kaina, nuotraukos, nuoroda ir būtent nukreipimo puslapis. Tuomet kitas žingsnis, kuris reikalaus iš tiesų irgi truputėlį kruopštumo, bet tvarkingai viskas susidėliojus, rezultatai, tikiu, kalbės patys už save. Tad svetainės pažymėjimas. Ar ne? Reikėtų pridėti būtent šią žymą su tinkintais parametrais visuose svetainės puslapiuose. Tai reiškia, ar ne, kad jeigu mes prieš tai turėjom mūsų sklaidos kanale, feed'e, jeigu turėjome tokius parametrus kaip kelionės pradžios taškas, kelionės pabaigos taškas, taip toliau, būtent šitie visi parametrai turėtų būti atspindėti žymoje taip pat. Vienas iš paskutinių žingsnių, ką reikėtų pasidaryti, susikurti dinaminius skelbimus. Ar ne, būtent Google AdWords platforma jau yra integruota sistema, kuri pagal jūsų verslo tipą pasiūlys jums tam tikrus šablonus, ar ne, atitinkančius jūsų kanalo elementus, būtent parametrus, ir suderins juos kartu su svetainės lankytojų nustatymais. Todėl, pavyzdys, kaip tai atrodo praktiškai, ar ne, mes turime dabar, galime pasirinkti vieną iš mums patinkančių dizainų ir tikrai yra nemažai daug laisvės susidėlioti, ar ne, kad atspindėtų jūsų prekės ženklą, atspindėtų žinutę, atspindėtų specialų pasiūlymą, tad galime pasikeisti logotipą, fono vaizdą ir spalvą, susidėlioti būtent normą šrifto spalvą, dydį, stilių, pavyzdžiui, kainas įsidėkti ir raginimo veikti, call to action, ar ne. Dabar taip pat matome pavyzdį, kaip tai gali atrodyti. Labai raginame nepamiršti, kad mobilieji vartotojai yra labai patraukli vartotojų grupė. Ir iš tiesų matom rezultatus mūsų vidinių tyrimų, jog tuomet, kai yra dirbama su įvairiomis platformomis, tai reiškia, kad skelbimai yra pritaikomi kompiuteriams, planšetėms, mobiliesiams įrenginiams, konversijų kiekis dinaminės pakartotinės rinkodaros kompanijose padidėja 15%. Tai tikrai yra ne mažas skirtumas. Dėl rekomenduojam visuomet, kuriant skelbimus, šablonus pasirinkti tokius, kad jie galėtų būti pritaikyti ir mobiliose platformose. Atkreipkite tai dėmesį ir visuomet pradėtų, aišku, pasitikrinti paskui rezultatus, bet labai dažnai mobilioji platforma čiogina nedidelėm kainom ir efektyvumu. Tad tiek, ko gero, iš techninės pusės. Dar kartelį, kaip minėjau, visi tikslus, techniniai apibrėžimai ar ne, techninės instrukcijos yra pateiktos nuorodoje, kuri yra ir šio video aprašyme. Galite tenai pasižiūrėti. Linkime sėkmės, darbuojantys su dinaminė pakartotinė rinkodara. Ir kaip visada, jeigu turite klausimų, kreipkite drąsiai į Google AdWords Lietuvos komandą savo Google AdWords platformoje. Dešinėje pusėje rasite pagalbos mygtuką. Tai matysit mūsų telefonu, elektroniniu paštu ir tiesioginiais pokalbiais galite pasiekti. Visuomet džiaugiamės galėdami padėti. Kol kas, dėkui uždėmesi ir sėkmės. Iki.